Taip, sveikinu atvykusius šeimą ir draugus. Šiandien esame čia susirinkę liudyti ir švęsti Muhamedo Ali ir Angelinos Jolie santuoką. Muhamedo ir Angelinos. Lara Croft. Oi, palauk. Atsiprašom. Skriptas. Varom, varom čia. Apsauga, būkit pasiruošę, pareigūnų neįleisti vidų. Mes nieko nematom, mes nieko negirdim, nes garsiai muzika groja. Nebandot? Ir nieko neišleidžiat.